Labas visiems, bėgantiems, greitai einantiems arba risnojantiems, visiems tiems, kurie mėgstate judėti šiek tiek greičiau nei tradiciniu pėsčiojo žingsniu. Čia ir vėl Kauno maratono pristatoma vaizdo siužetų serija ir dar viena mūsų pasikalbėjimų laida, kurioje šiandieną svečiuojasi mano puikus bičiulis ir dar puikesnis savo srities specialistas, mitybos specialistas Artūras Sujeta. Artūrai, sveikas gyvas atvykęs pas mus į svečius. Ačiū, Tomai. Ačiū. Iš tiesų, pirmiausiai turbūt neišvengiamai turiu paklausti, koks yra tavo santykis su bėgimu? Tikriausiai neišvengiamai turiu atsakyti, kad mano santykis, sprendžiant iš mano kūno konstitucijos, yra labiau artimas jėgos sportui. Bet lygiai taip pat galiu pridurti, kad prieš berods 3 metus aš pats dalyvavau Kauno maratone ir įveikiau tą kuklę 10 km trasą. Ta prasme, bėgimas mano gyvenime taip pat užima tam tikrą, sakykime, svarbią vietą, arba jėgos treniruotės, po jų atsigavimas, 20 minučių bėgimas, kartais ilgesnės distancijos. Džiaugiuosi, kad kažkada prabėgau 15 km ir tai mano svorio žmogui ir mano raumenų, tarkim, kompozicijos žmogui yra sudėtinga, bet pagirtina. Vadinasi, nepaneigsi, jog bėgimas naudingas iš esmės visiems, nepaisant to, kokią sporto šaką jie Faktas, tai yra paprasčiausias, man, galima sakyti, smagiausias laisvalaikio praleidimo būdas, jeigu ypatingai tu bėgi gamtoje. Tai tuomet ir noriu paklausti iš tavo profesinės srities apie bėgikų mitybą. Kuo ji ypatinga ir ar yra kažkokios taisyklės, kurių būtinai vertėtų paisyti bėgikams? Taisyklės be abejo egzistuoja visur, jos negali būti dogmos, negali būti per daug griežtos, ta prasme tai, kas tinka tau, gali netikti man ir panašiai. Tai galbūt šiek tiek apie savo, sakykime, profesinę karjerą, ką aš dariau prieš 6-7 metus. Aš nagrinėjau poros bėgikų, vienų geriausių pasaulyje, jeigu ne pačių geriausių, pavyzdžiui, ultramaratoninko Tomo Ostlerio dietą tuo metu, kada jis bėgiojo, ir beje, tai yra žmogus, kuris per 70 valandų nubėgo 322 km. Amerikietės, olimpietės moters Flanagan. Ta prasme taip, tai irgi yra super bėgikė ir jos mityba labai skiriasi nuo, sakykime, tradicinės paprasto aktyvaus žmogaus, kuris pabėgioja šiek tiek, labai skiriasi nuo paprasto žmogaus. Pagrindinės taisyklės, jeigu mes įskirtume, sakykime, 5-6 valgymus, ką darydavo Flanagan, bet kaip pavyzdys, tai turėdavo 4 stiprius valgius, 3 valgius būtent skystus, kur buvo dominuojantis lėtieji angliavandeniai. Ir tai padėdavo išbėgti savo tos ekstra didelius atstumus. Tarp kitko apie angliavandenius, tai nepaslaptis, jog angliavandeniai yra mūsų pagrindinis energijos šaltinis, tai jau yra daug sąlyginis dalykas. Taip, labai. Bet vis dėlto, tik užsiminė, jog lėtieji angliavandeniai padėdavo bėgikiai ištverti tuos ultra ilgus krūvius. Tai kokie angliavandeniai ir galiausiai kokie jų turintys produktai yra naudingiausi bėgikams, kad tikrai žinotumėm, jog tas produktas mums nepakenks, o padės būti geresniems trasui. Turbūt daugeliui labiau bėgiojančiam, tokiam profesionalisiam sportininkui yra pažįstami, sakykime, grikiai, makaronai be kiaušinio, sakykime, pilno grūdo makaronai. Galėtų būti vartojami ryžiai, kuo jų daugiau, aišku, kokybiškų ryžių, tai mes galime kalbėti apie ruduosius, laukinius, miksai įvairūs su jais. Bet reikia prisiminti, kad kiekvieno bėgiojančio žmogaus dietoje taip pat turi būti riebalai. Tai yra labai svarbu. Kaip aš sakiau apie Tomą Ostlerį, sakykime, bėgiojantis žmogus maždaug po 2-3 valandų pradeda energiją imti jau nebe iš gliukogeno, tai yra medžiaga, kuri kaupiasi mūsų raumenyse, kuo daugiau, to daugiau jos raumenyse, ir kita dalis kaupiasi kepenyse. Visą ją galima išeikvoti per maždaug 4 valandas, tai yra tipinis maratonas, bėgant labai greitai, sakykime, bet paprastai kalbant 2 valandos ir tu jau turėtum suvartoti angliavandenį netgi bėgimo metu, tai yra svarbus labai dalykas. Dažniausiai tada mums niekas neduoda, sako, o Tomai, tu bėgi 2 valandas, suvalgyk ryžių. Nevalgai ryžių, neišeina. Tai geriausia tada gauti jos skystų pavidalų ir dažniausiai žmonės renkasi gėrimus, įvairius geliukus, kuriuose yra maltodekstrinas, tai yra viena iš veikliųjų medžiagų, čia mes nieko tikrai nereklamuojame, bet prašiausia veiklioji medžiaga, tas lėtas, vidutiniškai, sakykime, lėtas angliavandenis, kurį gali suvartoti ir gauti energijos. Arba greitas angliavandenis, gliukozė, gali būti ta pati sacharozė, tai gliukozė cukrus iš vaisių, sacharozė cukrus baltas, kuris yra nelabai sveika, bet bėgiojančiam žmogui tikrai gerai. Ar egzistuoja toks produktas,
kurį pavadintum, privalomų ir neišvengiamų kiekvieno bėgiko racione? Ko tokio reikėtų, kas tikrai privalėtų būti mūsų meniu? Galiu pasakyti, bet vėlgi galbūt atsiras skeptikų, žinai, pas mus Lietuvoje visi nori kažką kitaip, bet aš rekomenduočiau kiekvienam bėgiojančiam žmogui atkreipti dėmesį į riebesas rūgštis. Tarkime, žuvis turėtų būti kiekvieno bėgiojančio žmogaus racione. Jeigu tu nemėgsti žuvies, rinkis avokadą, rinkis galų gale omega-6, alyvuogių aliejų. Būtent šitos riebiosios rūgštys, tarkime, omega-3 ir omega-6, ką mes gaunam iš žuvies, iš avokado, iš aliejaus, jos sumažina oksidacinį stresą. Tai yra deguonies likutis, papasakosiu, kuris raumenyse atsiranda po krūvio. Kuo mažiau streso, to yra geriau. Aišku, stresą, tai bėgimo metu patiriamą krūvį, negalima visiškai užslopinti, nes tada išnyks adaptacija, bet kontroliuoti taip pat reikia. Taip kad, mano galva, riebalai būtų tas produktas, kuris tikrai reikalingas bėgiojančiam žmogui, o nebėgiojančiam, aišku, jų yra dažnai per daug. Tai vadinasi, toli gražu ne tik angliavandenių, ne tik baltymų, bet ir riebalų bėgikams reikia. Bėgikų virškinimo sutrikimai tikriausiai daugelis bėgančių, ypač ilgesnės distancijas, sutiks su manimi, jog bet šių problemų dažnai neapsieinama pusmaratonio arba maratono, ypač ultramaratonų trasose, vienaip ar kitaip jos paveikia. Tai kokių produktų vengti ar ko reikėtų tiesiog nedaryti, kažkokių ydingų mitybos veiksmų, kad tų problemų išvengtume trasoje, ypač varžybose, kuomet tai itin nepageidautina. Ja, tai tarkime, galbūt aš papildysiu šiek tiek. Naujausi tyrimai, kurie nagrinėja bėgikų, sakykime, racioną ir apskritai tokias tam tikrus rizikos veiksnius, pabrėžia, kad, tarkime, bėgiojantis žmogus ilgus atstumus padidėjo skrandžio rūgštingumas ir, aišku, seilių pH. Taip pat padidėjo rūgštingumas, kenčia jo dantis. Ir turbūt nėra nei vieno bėgiko, kuris būtų sėkmingas bėgikas, jeigu pas jį būtų visi dantis išlūžę, supuvę ir panašiai. Teisingai. Tai kiekvienam bėgiojančiam žmogui aš patarčiau pagalvoti apie ribojimą cukrų, ne treniruočių metu, bet, sakykime, dienos racione, įvairios karamelės, kurios ir taip limpa prie dantų, kurios dar daugiau gadina dantis, lygiai taip pat įtraukti į savo racioną, kai kurie tyrimai bent jau rodo, kad puikiai padėtų vanduo, kurio pH yra maždaug 8 ir daugiau, jisai yra šarminis ir gali sumažinti būtent rūgštingumą pačių seilių. Štai paprastai, techniškai, taip neišvardinsi visko, bet paprastai tokia taisyklė. Lygiai taip pat atsisakome tokio maisto, kuris būtų, tarkime, labai turintis daug baltymų. Apie baltymus aš nesakiau, nes bėgikui iš esmės baltymų tikrai nereikia tiek, kiek kulturistui, kuris ten turi daug raumenų ir jam reikia baltymų, baltymai, jie taip pat gali užrūgštinti, apsunkinti inkstų veiklą ir tai, aišku, kenks buferinėm sistemom, kurios turi labai gerai veikti. Jeigu tu esi Ferraris, jeigu mūsų dabar klausantys žmonės yra Ferrari, tai jiems reikia Ferrariui skirto kūro, tikrai ne kažkokio prasto arba visai kitam modeliui pritaikyto kūro. Tai baltymų kiekį mes ribojame, aišku, mes valgome liesą mėsą, paukštieną, kalakutieną, viskas ok, pirmin, bet ne per daug. Ką ir kada valgyti prieš bėgimą? Prieš treniruotes, prieš varžybas, ar tai yra skirtumas kažkoks tarp to? Žinai, kažkada aš pasidalinsiu savo tokią asmeninę patirtim, kažkada aš per klaidą valgiau taip kaip bėgikas. Kai sportuodavau sporto salėje, kartais neturėdavau laiko, kai buvau jaunas, pavalgyti po treniruotės, ir aš atsikeltavau, tarkime, mano pusryčiai susidarė iš sausų avižų, sakykime, užpiltų karštų vandenį, iš brinksta, gaunasi vyšnia košė ir nežinau kodėl, bet man buvo visai skanu, jeigu aš įmesdavau truputėlį obuolienės ir kartu turėdavau porą kiaušinio baltymo. Čia keista. Bet pasirodo, aš čia gal prieš kokius metus ar du skaičiau tokį tyrimą, kuris labai pateisino mano mitybą, jeigu būčiau bėgiojantis žmogus. Kai tu suvartoji žemo glikeminio indekso angliavandenių, tai yra avižos brinkintos, kai tu gauni truputėlį cukrų, tai yra obuolienė, kurią aš valgiau, ir kai tu gauni albumino, tai yra tirpus vandenyje baltymas, gaunamas iš kiaušinio, tu aprūpini savo raumenis ne tik angliavandeniais, bet ir optimaliu atsistatymu po krūvio, jeigu tu nepavalgai. Tai svarbiausias dalykas turbūt, tiem, kas manęs klausys, tai nevalgykite stipriai valandą laiko iki bėgimo. Velnės po 5 km jūs vemsite šokoladu, jeigu jūs suvalgėte. Geriausias dalykas, pavalgome 2,5-3 valandos iki krūvio stipriau ir paskui lieka 1,5. Jeigu labai kažko norisi, yra geliukas, yra skystas maistas, kažką tokio labai lengvo. Pavyzdžiui, sakykime, vanduo ir truputėlį gliukozės išgeri ir
atkeliauja į trasą, gali būti vaisiai sutrinti, jeigu yra 1,5 valandos, aš turiu minį, bet jeigu prieš pat startą tu prisimeni, kad šiandien nepavalgiau kažkodėl tai tada jau geriau nieko ir nevalgyk, išgerk truputėlį saldaus vandens ir bėgimo metu palaikyk savo angliavandenių kiekį. Juk turi riebalų, sudeginęs žmogus, nežinau, vos 10% savo riebalų gali nubėgti daugiau tikrai negu 1000 km. Na, o 1000 km iš tikrųjų įspūdingas skaičius. Po bėgimo, po varžybų, po treniruočių. Ką valgyti tuomet? Įsivaizduokime, kad įveikėme, Citadelę Kauno maratone. 21 km ir 98 metrus, pusmaratonį. Ir ką daryti po to? Ar traukti kažkur miesto centre, netoli Kauno rotušės, paužkandžiauti? Ar tai galėtų būti kažkas? Apsidovanokit, žinoma, kodėl ne, tik tai, kad nedarykite tokios klaidos, sakykime, ką reikėtų padaryti po bėgimo, tai tikrai atstatyti savo skysčių balansą. Gerti. Ir tada tik tai valgyti. Tai neskubėkite valgyti riebių patiekalų, ten picų ir panašiai, viskas tvarko, galėsite tai suvalgyti, jos tikrai niekur nepabėgs. Po bėgimo suvartojame, tarkime, daugiau vandens, daugiau maisto produktų, pavyzdžiui, vaisių, kurie turi daugiau taip pat vandens. Ir po to praeina pusvalandis, valanda, sėdėkite savo ramiai prie staliuko, leiskite savo kojom pailsėti, galbūt prisitrynėte kur nors, tai dar daugiau pailsėsite. Ir tada galite vartoti pilnai tą maistą, kuris jums patinka, padarykite lengvą četmėlį. Birželio 10-ąją, kaip žinia, startuoja Citadelė Kauno maratonas ir kaip jau prieš tai buvusioje laidoje užsiminė vienas jo organizatorių, čia viešėjęs Algirdas Pukis, labai dažnai Kauno maratonas, tiksliau ne dažnai, o kiekvienais metais stengiasi dalyvius nudžiuginti tomis vandens stotelėmis ir muzikinėmis stotelėmis. Ir kaip žinia, vandens stotelėse toli gražu ne tik vanduo, bet ir šiek tiek vaisių būna padėta, kuo gali pasistiprinti dalyviai. Įsivaizduokime, kad mes bėgame pusmaratonį arba maratoną ir štai prieš mus ne tik vandens puodeliai, kuriuos padavinėja trasoje savanoriai, bet ir bananas, obuolys ir skiltelės apelsino. Kaip atpažinti alkį? Ar tikrai jau reikia kimšti į skrandį tuos vaisius ir ar tikrai reikia pasistiprinti, o galbūt visai neverta ir gal priešingai to netgi ir nereikia? Čia labai sunku pasakyti, sakykime, dažniausiai tą maistą renkasi jau profesionalesni bėgiojantys žmonės, sportininkai, profesionalai ir jų kūnas jau yra adaptavęsi, sakykime, prie to maisto pasisavinimo krūvio metu, jeigu taip galima išsireikšti. Ir paprastam, sakykime, galbūt pirmą savo maratoną bėgančiam žmogui, nežinau, jeigu jūs to nedarote per treniruotės, aš nerizikuočiau tai bandyti daryti varžybų metu, nes tai jau bus šiek tiek pavojinga. Pavojinga ne jūsų ten sveikatai, jūs nenumirsite, bet pavojinga jūsų rezultatui. Kitas dalykas, jeigu jūs tai darote nuolatos, tai atpažinti alkį. Trūksta jėgų, žiūrite į savo, nežinau, rankų, tarkime, poziciją, jeigu rankos dreba, gali sumažėti labai kritiškai angliavandenių kiekis kraujyje. Tokie techniniai simptomai, kurie kiekvienam, sakykime, bėgiojančiam žmogui jau yra pažįstami. Ir tada, be jokios abejonės, ten vienas gabaliukas banano, jeigu įmanoma, viskas tvarkoja, vynogės, dar kažkas, kas yra lengva, kas yra lengvai pasisavinama, viskas ok. Bet jeigu to niekada tai darėte, neeksperimentuokite. Bus tikrai blogai. Ar teisingai suprantu, jog vertėtų tai pabandyti treniruočių metu? Taip, būtent. Žinot, kaip, pavyzdžiui, tarkime, tu ar aš keičiame mašinos padangas, mes visada pažiūrime jas prieš keisdami teisingai. Praėjo vienas sezonas, antras sezonas, reikėtų jau išmesti. Ir jeigu tu aklai užsidėsi tą padangą, nieko gero nebus. Lygiai taip pat žmogus. Aš dažnai labai girdžiu tokį klausimą apie glikeminės įkrovas. Tai yra vartoti daug angliavandenių, daug, tarkime, ryžių, kruopų, grikių ir panašiai, 3 dienas iki bėgimo ir paskui jau bėgti. Niekada to nedarykite prieš varžybas. Darykite tai 1 kartą, 2 kartą, 3 kartą ir tada tikrai suveiks. Jeigu paeksperimentuosite ir, tarkime, pasidarys blogą, tai sugadinsite savo dieną, sugadinsite savo renginį. Patys būsite dėl to kalti. Iš tikrųjų, kalbant apie glikeminės įkrovas, egzistuoja, nežinau, tai mitas ar tiesa, jog, pavyzdžiui, beveik savaitę iki varžybų atletai vengia bet kokių angliavandenių ir likus keletui dienų
tuomet jau šturmuoja angliavandenių turinčius produktus. Atvirkščiai įkrovos strategija, taip, kai aš sakau tokį pavyzdį, vėlgi paprastą, įsivaizduokite, kad jūs visą laiką važinėjate su benzinu ir staiga nėra benzino, yra dizelis. Problema, dūstat, labai sunku, aišku, varikliai būtų šakės, bet įsivaizduokime žmogų. Dūstai, sunku, problema ir staiga, likus keliom dienom iki tavo varžybų, tu gauni seno gero 95 benzino, tai yra seno gero angliavandenių maisto ir staiga tavo turbina pasisavina viską milžiniškai, tu greičiau, geriau ir sprogsti tiesiog. Daugiau pasisavina, tavo kūnas yra išsiilgę šito. Bet irgi pabrėšiu, tą daryti reikėtų, pasikonsultavus su mitybos specialistu, kuris šiandien čia sėdi, aš juokauju, nebūtinai su manim, bet, sakykime, tikrai pasikonsultavus su savo sporto medicinos gydytoju, su mitybos specialistu, pačiam eksperimentuoti ir tikėtis gero rezultato yra truputėlį optimistiška. Nes tikrai labai dažnai būna atvirkščias variantas. Tai yra dar blogiau. Taigi visi šiuo metu mus žiūrintieji tikriausiai supratote Artūro užuominą, jog mitybos specialisto konsultacija tikrai dažnu atveju nepakenks, o netgi labai pravers ir padės išvengti daug nepageidautinų reiškinių ir problemų bėgimo metu. Kągi, mūsų pokalbį artėjant pabaigos link, aš visiems mūsų stebintiems noriu priminti, jog birželio 10-ąją Kauno Rotušės aikštėje startuosiantis Citadelė Kauno maratonas visiems dalyviams siūlo pasirinkti net iš 5 trasų, tai 1,5 km, Intermedics 5 km, SDG 10 km, pusmaratonio ir Citadelė maratono. Artūrai, jeigu pakviestume tave startuoti šioje didelėje kauniečių bėgimo šventėje, kurią iš distancijų pasirinktumai šį kartą? Sako, šį kartą labai geras klausimas, tai svarbu ne tiek startas, kiek finišas. Tam, kad jį pasiekti, aš dabar pasirinkčiau savo minimalų 5 km bėgimą. Jeigu... Yra dar mažesnis, 1,5. Ne, aš 5 išbėgčiau ir dabar 5. Jeigu būčiau didesnis optimistas, tai sakyčiau, renkuosi SDG 10 km, bet manau, kad šį kartą apsiribočiau 5. Aš labai tikiuosi, kad mes tikrai susitiksime starte ir džiaugsmingame finiše. Na, o kol kas iš tiesų nuoširdžiai dėkoju už tai, kad atvykai čia ir pasidalinai savo gausiai išmintimi, patirtimi ir žiniomis. Aš net neabejoju, kad visiems artėjančio Citadelė Kauno maratono dalyviams visa ši informacija tikrai pravers ir pasitarnaus ruošiantis startui ir startavus renginyje. Na, o Citadelė Kauno maratonas ir toliau tęsia vaizdo siužetų seriją. Stebėkite mus, sekite Kauno maratono Facebooko paskyroje ir sakau, iki kitų susitikimų.